kadaise dainavote Gera mylėtis šviesoje. Mylėtis šviesoje. Kodėl tai yra geriau negu mylėtis tamsoje? Mama barė dukrytė, mama grįš vėliau. Muzikantai sako, o jau muzikanto kelio nelinkėčiau. Tu sukuri, padainuoji, tavęs klauso ir paskui dar eurų perveda. Kuri vieta yra čia bloga? 95% darbo ir tik 5% yra sėkmės. Nebūtinai. Sėkmė tai yra tavo prieš tai buvę žingsniai. Savivertė yra didžiausias stabdis. Tavo studentė buvo ir Justė Arlauskaitė džiazų irgi, ar ne? Taip, jinai mano pirmas blynas ir pats geriausias. Koks būtų tavo pagrindinis patarimas būsimiems garsiems Lietuvos dainininkams? Turėti istorijų. Kalbant apie tavo santykius su vyru Dominiku. Abudu mokame atsiprašyti ir abudu mokame atleisti. Ir išsiaiškinom per muziką. O tu lakonišką žinutę gausi nuo manęs gyvas. Gyva. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Pasidaryti plaukelių šalinimą lazeriu, sumažinti celiulitą, kilstelti veidą. Ar spėsiu pasiruošti vasarai? M-Face, M-Sculpt Neo, celiulito mažinimas, lazerinė depiliacija ir kitos procedūros. Pradėkite rūpintis jau dabar. Estetikos technologijos iš ateities. Revu Klinik. Labuka. Labuka. Tave prisikviesti, tai kaip kokia tikra žvaigždė buvo, žinok. Tai tikrai ir esu. Tikrai ir esi. Kaip tavo nuotai kėlė? Gerai, fainai. Džiaugiuosi, kad ištaikiau ir laukiau va šitojo. Aš labai džiaugiuosi, kad tu atėjai tokia, kaip, žinai, man netgi labai džiaugiuosi, kad iš anksčiau tu nepavyko, dėl to, kad suprantu, dabar tu buvai atostogose ir po atostogų dabar sugrįžus, tu esi dar su visai kitokia nuotaika ir požiūriu perspektyvai į viską, man atrodo, ne? Kiekvienu kartu, žinok, būtų skirtinga, nes man atrodo, kad aš esu tas žmogus, kuris labai linkęs keistis ir nuotaikomis ir viskuo apskritai. Ta prasė, dienos metu, per savaitę, per mėnesį, ar tu turi minį, kad tu rebrandintis mėgsti tiesiog kas kažkiek laiko? Ir rebrandintis irgi mėgstu, bet ir šiaip. Žodžiu, pas mane būna taip, kad jeigu aš labai labai liūdna, tai aš liūdna iki galo ir to neišmušiu iš manęs, jeigu aš labai linksma, tai linksma iki galo ir taip toliau. Kokia dabar tu? Kažkaip aš labai čia nesu oficialiai, ne? Mes prieš tai ne taip oficialiai. Ne. Na, gerai. Ne. Nu, davai, tada 1, 2, 3, aš jau kitokia. Davai. Taip, matai, lengva tau keistis profas ant scenos. Žiūrėk, pradėsim nuo to, kad mačiau dabar tu dalyvauji TV projekte. Ar ne? Aš galvau, kad jau, kaip čia dabar, tokiem žmonėm kaip tu, mega gigantą muzikos, nebereikia eiti jokius projektus. Kodėl? Kas čia dabar tave į jį atvijo? Tu nori vėl save pasitikrinti, nori save parodyti, apie save priminti, tu nori kažkokių tai čia dabar virpuliukų naujų. Kas tenai tave nulydėjo? Labai spontaniškai viskas gavosi. Mes su prodiuseriu susitikom visai dėl kitų reikalų netyčia ir kažkaip užsiminė apie tą projektą ir apie to projekto. Aš esu muzika, ne? Taip, aš esu muzika. Apie to projekto formatą. Ir sako, ai, bet tu tai nedalyvausi tenais. Ir aš taip, o kodėl? Nes man labai patiko formatas. Nes aš jaučiuosi stipri. Aš jaučiuosi stipri ir mane žinai, kaip žmonės, vieni žmonės žino iš džiazinės pusės, kiti žmonės žino iš pop elektronikos, ne? Bet aš žinau, kad aš esu perdainavus ir roką, ir galbūt jau pribrendus ir country, ir taip toliau. Žodžiu, man fainas formatas yra. Okay. Jo. Tu nori pasitestuoti ir žanrus iš esmės, ne? Žinai, mes šiandien, kai klasiką repetavom ir filmavom, tai aš puikiai pažįstu akomponatorę, kuri akomponavo mums ir Lina jos vardas. Aš jai papasakoju, kad va, čia toks projektas, šiandien taip pasitestuoti žanrus ir jinai taip nuoširdžiai sako, a čia, sako, ne viešai negalima buvo pasitestuoti. Jo, bet aš, nu, žinok, užsidegusi esu maksimaliai ir
Aš niekad nedalyvaudavau jokiuose konkursuose. Vienam konkurse esu dalyvavusi, būdama 16 metų, vadinasi Vilčių startai. Jo. Ir paskui kažkaip po konkursų tiesiai į komisijas, žinai. Tai vat aš turėjau, šitas mums būtų antras klausimas. Nes tave visą laiką matydavai komisijoje, žinai, tu vertindavai visus. Taip. Dabar tave vertina Ščiogolovaitė, žinai. koks jausmelis yra apsisukus? Tu stovi, nebūna taip, kad galvoji, bliam, reikėjo kitaip žmonės vertinti. Ne, vaiktų. Vaiktų, aš manau, kad tie, kurie ir, tarkim, mane stebėja, komisijose, man atrodo, kad jau koko o takto aš tikrai moku. Turi. Ir turiu. Žinai, dar čia aš su viena iš dalyvių kalbėjau, klausyk, sakau, šuo ir kariamas pripranta, jeigu aš dar taip ilgiau pabūsiu, aš sakau, jaučiu sudalyvausiu Eurovizijoje. Suranti? Prašau. Vieną kartą, čia kaip kartą paragavęs. Bet jeigu pamatysite, taip nušaukit mane. Ne. Nedalyvausiu? Nu, baigtų juokas. O maža ką? Nu, nebent ten kažkokia daina atsirastų visiškai stebuklinga, bet... Nu ne. Bet klausyk, tu man esi dabar toks žmogus, kuris aš suprantu, žinai, tu esi praėjus velniškai rimtą muzikinį kelią, akademinis pas tave eina dabar ten nuo... Kai aš radistas tapau, jau 2007-ais tu kada pradėjai dirbti kolegijoje? Aš Vilniaus kolegijoje nuo 2007-ųjų, man atrodo. Dėstau dar prieš tai Tallat Kelpšos konservatorijoje trupučiuką anksčiau. Dar, ir žinai, ir tu tokia, jau atvažinėjus po visą Lietuvą, tada, žinai, išmokinus daugybę žmonių dainuoti, ir taip, užauginus vaikus, ir tu dabar, kur tu, žinai, žmogus viską padarė, varau aš pasilinksmint, žinai. Tu, žinai, žiūrint, kaip tu žiūri į visą tą dalyką. Jeigu tu žiūri į tai, kaip į konkursą ir kaip, kad aš tenais kažką tai įrodinėčiau, tai yra vienas dalykas. Bet aš žiūriu į tai, kad aš galų gale gaunu eterį kiekvieną šeštadienį. Jo. Ko to pagrindė? Aš noriu, kad mane matytų žmonės. Aš noriu, kad jie mane matytų ne tik tai komisijoje, ne tik tai mano koncertuose, kur begaliai, žinok, nu yra kažkas nerealaus, galbūt to pasitikėjimo manyje bereikalo nebuvo, pavadinkim taip. Kada? Tiek daug laiko. Apskritai. Bet tai, ką aš matau, kokius žmonės ir kad jie susirenka ištisai ir pilnai į mano koncertus, tai... Žodžiu, tai tas be galo dėkinga labai, ne? Labai džiugina, labai gera. Bet keista, kad tu, Gedrė, tokio neturi pasitikėjimo. Man atrodo, kad kai žmogus startuoja ten nuo 16 metų jau su grupe, kaip vienas grupė, Music, ne? Music, to buvo 16 metų, 95-ais tam projektu. Palauk, 16 metų aš pasitikėjimo turėjau, va tiek. Jo, žinai. Tai turiu minį, nuo tada... Kodėl turėtų tik tai stiprėti, man atrodo, ar ne? Neklausk, ten kažkas vis tiek veikia toje mano galvoj ir dušioje nepriklausomai nuo manęs, bet žinai, kaip būna, tarkim, pavardink savo stipriasią savybės ir aš kaip stiprėją savybę sakau jautrumas, nors kitam žmogui jautrumas būtų silpnoji savybė. Tai va, tai manyje yra ir aš net neįsivaizduoju, kad tai galėtų apaugti kažkokiu storą žievę. O iš kur tada kurti? Taip. Iš kur kurti? O kaip reikėtų dar taip pagyvinti savo seksualinį gyvenimą? Šiaip nuo ko rekomenduoju visi pradėti, tai yra tiesiog pabandyti įsigyti kažkokį vieną kitą seksualų kostiumėlį. Ir tai tikrai pagyvins, paspalvins ir atnaujins jūsų seksualinį gyvenimą. Jų labai yra daug, viskas fantazijos.lt. Nenustok žaisti fantazijos.lt. O kaip tu romantizuoji tą laikotarpį, kai viskas prasidėjo, startavo tavo, žinai, nes jau buvo 90s, ar ne? Sakykim taip, jūs išradinėjot dalykus, ne? Tiek muzikoje, dainavime. Kaip prisiminėt tos laikus? Gali papasakot? Bet žinok, va pasakėjai labai tokį teisingą žodį, išradinėjom ir
Ir man atrodo, visose grupėse, kuriuose aš dainavau, tai ir buvo kažkas tai vis tiek jose novatoriško. Tiek Dogbonesai, Summerlandės, ar Empty, ar Pieno lazeriai, viskas buvo kažkaip trupučiuką ne taip, kaip aš žmonės visus, ne? Ne, tai žodžiai buvo, pijau, pijau, eau, eau. Palauk, aš nebeatsimenu dabar, bet aš atsimenu netgi, aš kompaktą turėjau Pieno lazerio, aštunta daina buvo, žinai, ir aš klausydavau, aš atsimenu repeat aštuntos dainos, dėl to, kad tiesiog ten būdavo faini žodžių sąskambiai, kažkas lietuviškai. Gal. Žinai, ir tu galvodai, nes tu būdavo užsienietiška muzika pagrindė, plūstelio čia po to, o jūs kuriat kažkokius tokius, nežinau kaip čia paaiškinti, eksperimentus. Tiesiog susitikdavom ir kurdavom, jo. Kaip prisiminė tos laikus, klausyk, būdavo, kokie, vat, nu, prisiminimai grįžtų atgal? Kažkaip neišskirščiau, aš pati tai jaučiuosi lygiai taip pat ir šiandien. Nu, bet save kaip prisiminė, jo. Aš turiu minį, žinai, buvo drąsesnė kažkokia gal, kažkokie ambicijos buvo dar kitos. Ne, manau, kad ambicijos mano dabar yra didesnės, nei buvo tada, o tada... Kiekvienoje grupėje labai labai stipri draugystė su muzikantais ir tokia, žinai, gaunasi nu, bendras reikalas, bendra šeima. Sunku būdavo tais laikais va, taip išbūti kaip grupė, žinai, ar atviršiai lengviau? Nes dabar, kaip aš pasižiūriu, va, tu sakai, kaip šeima, žinai, aš tai labai romantizuoju tokius dalykus. Nes prasideda darbai kartu, nes jums faina būti kartu ir tada jums dar faina kurti. Tada jūs, žiūrėk, dar šio koncertų turit, pinigų užsidirbat, iš vis vienas malonumas, ane? Man atrodo, kad mums buvo viskas daug lengviau, nes ir informacijos muzikinės nebuvo tokio kiekio, ir nebuvo tiek daug muzikantų, ir, žodžiu, buvo švaresnis visas kambarys, kuriame galima buvo tą bardaką padaryti. O dabartiniams jauniems žmonėms bardakę visame jovale reikia atkapstyti, kur to švarios kojinės yra. Wow, kilčiausia, ne poetė tiesiog. Jo, bet tą aš ir turėjau omenį. Iš esmės jo. Bet žinai, dabar gal ir susi... Anksčiau vienai būdavo viena grupė turėjo velniškai daug fanų. Galėdavo turėti, nes su grupiu nebuvo. Dabar viskas taip susisegmentavo, ne? Bet žinai, kas anksčiau būdavo? Anksčiau būdavo... mažiau reikšminga fanai. O dabar labai dažnai būna taip, kad pavyzdžiui, jaunas vaikinukas sukūrė savo dainą, paleido ten 40 000 perklausų YouTube per savaitę laiko. Ir aš klausiu, nu kaip, sakau, happy, žinai, laimingas. Jis sako, ne, nu tai ten nedaug peržiūrų. Bet to nebūdavo. To nebūdavo. Bet būdavo toks dalykas, kad kaip tavo daina? Nu, radijas negroja. Nu, va šitas, jo. Bet tai su tam peržiūrom, tai irgi, žinai, peržiūros yra, o radijas negroja. Nes yra labai daug dabar tokių irgi muzikantų, kur yra... Daugybė peržiūrų, bet radijas neįmė. Taip, bet radijas neįmė. Bet į koncertus susirenka daugybė žmonių, taip. O tu kartais groja radijai koncertus taip. Ir arenų nėra, taip. Žinai. Taip. Net apsiverti viskas. Dabar toks naujas radijas YouTube'as yra, man atrodo, ane? Tai svarbu tos peržiūros teoriškai. Man? Ne, apskritai mes kalbėtum. Ar apskritai? Žinai. Aš manau, jeigu dabar yra dabartinis laikmetis ir dauguma vis dėlto žaidžia ant to, tai aišku, kad svarbu, bet aš nebepavėjau. Supranti, aš nu jau šito roko aš nebesuprantu. Jo. Lenktynių šito, ne? Jo. Simas klausė tavęs, ačiū už video, beje, kurį nufilmavai, kad žmonės siūstų klausimus. Iki šiandien prisimenu visus tavo dainos gerą mylėtis žodžius. O ar tu pati dar pavolioji dūmus burnoje? Tai jeigu jis taip gerai atsimena, tai apie dūmų valiojimą buvo ne gerą mylėtis dainoj, o dainoj saloje. Jo, šitą tekstą parašiau, kai man buvo 19 metų. Ir ką aš tau pasakysiu, tą patį, ką aš sakiau, tik tai atėjusi, kad jau kas, o aš esu tas žmogus, kur
vis išauga iš kažkokių marškinių ir pereina į kitus. Tai vadinasi ne? Ne, nu, negaliu čia nais reklamuoti, ką aš rūkau, bet jeigu čia nais apie žolę kalba, tai ne. O ką tu rūkai? Kai ką paprasčiau. Esi, kaip ir pati užsiminiai, dainavus ne vienoje grupėje, ne, ir MT pieno lazeriai, tokios, gal, man asmeniškai ryškiausios prisiminimus sukelintis yra. Vieni buvo pirmųjų apskritai, kurie Lietuvoje pradėjo tą pop elektroninę cool muziką tokią, ar ne? Ar tu galėtum paaiškinti, kodėl būtent tas žanras tada startavo pas tave? Matai, aš tiesiog prisijungiau kaip vokalistė, tai čia nais visi Laura už novatoriškumą, sakyčiau, būtų Pauliui Kilbauskui ir amžinatilsi Dariui Janušoniui, tai jie buvo vat, tos stilistikos Lietuvoje novatoriai. Mano indėlis ten galbūt buvo reabilituoti lietuvių kalbą. Mm-hmm. Ir parodyt, kad galima kurti gražius tekstus. Lietuviškai. Lietuviškai. Nes buvo tas momentas, iš tikrųjų, kai pasirodydavo dainos ir lietuviai dainuodavo tik angliškai. Dėl dviejų priežasčių. Būdavo gėda, nes nesueina kažkaip lietuviški gražiai žodžiai. Ir antras, visi norėjo patekti į pasaulio rinką. Ane? O jūs buvo tie tokie, kurie išlaikė tą tautišką, nacionalinį gražų dainavimą. Nebuvo kažkas kritikos dėl to, ei, ką jūs daro, dainuokit angliškai, ne. Varysit į pasaulį. Ne, jokių būdų atvirkščiai, todėl kad aš iki šiol manau, kad tuose tekstuose buvo svorio ir o kas labiau išliko, tai ką aš žinau. Ai, net nekonkuruojamas šiandien klausimas. Žodžiu, kas dainavo angliškai, padainavo ir padainavo. Mes dainavom lietuviškai ir toliau varom. Nes dabar, kažkaip, jeigu kažkas išleidžia dainą, sakykime, ar jauni, ar jau užsitvirtinę scenoj dainą nelietuviškai, tada jau jinai būna, turi tikrai mažiau perklausų, aš tai pamatuosiu, tai. Žinai. Dabar tik lietuviškų kūriniai absoliučiai būmina. Ir čia labai greitai tai apsivertė, pastarėjai 5 metai, nedaugiau. Jo. Ir dabar tik tai lietuviški kūriniai, man irgi kažkaip, tai, žinai, jeigu kažkas išleidžia angliškai, sakykim, kūrinį, tai. Kam, kodėl, žinai, bet faina, ne? Labai faina. Gedra, gal sakyti, mes tą, žinok, vaik, mes tą tai jau darėm čia jau prieš 30 metų, ką čia dabar. Tu esi ir dirbusi su Martynu Tyla, ane? Taip. Tuomet gavai mamos apdovanojimą kaip geriausia 2013 metų atlikėja. Taip. Kiek svarbu geram dainininkui yra produceris apskritai? Žinau nemažai atlikėjų, dainininkų ir kūrėjų, kurie dirba absoliučiai be producerių. Netgi neturi žmogaus, kuris koncertinę veiklą jų ten prižiūri. Aš žinok, ir tą esu perėjus ir tas variantas gali būti absoliučiai. Tarkim, kai su džiazais, sakau, 10 metų gal buvo, tai arba pianistas mūsų, arba aš, kaip mes vadindavom, jis vadovas, aš sekretorė, žinai. Jo, bet, nu vat, žinai, kaip būna, kuo toliau, to žmogus nori labiau komforto. Mhm. Taip? Ir aš labai pasitikiu savo komandą ir man su ja komfortabilu yra. Ir man gera kažką veikti tuo metu kito, negu kas sakyti savo kainą. Mhm. Jo. Žinai, būna žmonių, kuriems tai neįprasta daryti, derėtis už save tikriausiai, ne? Dėl to lengviau perduoti, bet ar čia vienintelis toksai darbas? Ne vienintelis. Supranti, tai atima daug laiko. Iš kitos pusės, aš su savo studentais kalbu, sakau, vadybininkas atsiranda tada, kada tu gali jam mokėti algą. Mhm. Tai ta prasme, kas tai yra, ne tai, kad grinai pinigų, kad tu turėtum, arba tu turi labai gerą dainą ir tada atsiras, arba nebus taip, tikrai nebus taip, kad nuo nulio vidutiniško talentingumo žmogų dabar ims kažkas taip prasukinės ir vargs su juo. Bet gal tai būna kartais? Nu, pasakyk. Nenoriu
sakyti, kas vidutiniškas. Ne, nenoriu sakyti, kad vidutiniškas, bet aš turiu minėti, kas gal startavo be kažkokio tai bet vis tiek pagrindo. Kažką turėjo tokio, kas neštų, kas neštų... Gislelę turėjo. Taip, taip. Klau, apie testotojavimą, tu užsiminėjai, pakalbėkime, įdomi tema labai. Nuo 2007 mes jau kalbėjom, kad tu Vilniaus kolegijai, nuo 2018 Lietuvos muzikos teatro akademijai. Aš tenais buvau tik tai vienus metus. Ar ne? Jo, su aktoriukais dirbau. Paskaitė Ivanauską. Ar patiko šiaip? Fainai, fainai. Tik tai tiek, kad nu, vėlgi vienu užpakaliu ten neapsėsi daug kėdžių. Kaip apskritai sugalvojai ir atsirado tas noras būti dėstytoje, žinai, nes čia vis tiek turėtų būti kažkoks tai momentas, kai tu, vat aš nesizduoju, žinai, dabar aš kaip renginių, tarkim, vedėjas, arba ten, nežinau, laidų organizatorius galvočiau, plėma, varra, aš išmokinsiu 1000 vaikų dabar, žinai, kaip visą šitą daryti reikia. Jo, čia labai, labai toks gilio šaknis, kad tiesiog vaikystėje aš nežinau kodėl, bet taip man išsprūdo ir matyt užsiprogramavau save, kad aš būsiu dainavimo mokytoja ir estrados dainininkė. Oi, du viename. Jo, ir kitų norų nebuvo. Vienu metu buvo noras veterinare būti, bet greit praėjo. Čia klasika, man atrodo, tokių mergaičių kažko. Ir ką nori gydyti? Vienaragius. Gerai, ar tu galėtum dabar, va, man net nebijoju, žiūri, stebi tave ne tik tavo studentai, ar ne, bet ir žmonės, kurie gal dar planuoja įstoti, sakykime, kažkokio tai muzikinius mokslus. Galėtum įvardinti iš 100 studentų, kiek jų pasiseka patekti kažkur tai ten, kur jie svajoja, muziką, tai reiškia ten ar džiazinį dainavimą, ar pop, ar dar kažko. Aš labai grubiai taip pasakysiu, grubiai ir trumpai. Tarkim, ne 100, o paimkim 10. Taip. Ne? 10 gerų restoranų, jo, tai 3 bus geri. 3 bus geri, iš tų 3 vienas nuostabus bus, kitas labai geras, kitas ok. Kiti bus tokie, nežinau, gali būti, gali nebūti, ir 2 bus, kur apsinuodyt galima. Ir man atrodo, kad labai įvairiose srityse šita formulė pritaikoma. Paimam klasę, kiek klasėje, kas moka matematikos, ne? Mhm. Tenais bus 3 moksliukai, vienas iš viso iš jų genijus. Taip pat sakyčiau taip. Ir labai daug kas susiveda į, čia pamistifikuosiu, susiveda į kažkokius tai fortūnos reikalus. Nes tikrai kiek yra nuostabiai dainuojančių žmonių, bet kažkas su fortūna nepasiseka. Neatsiranda reikiamai vietoj, reikiamai metu, taip, ne? Taip, bet kaip, va, kur, kad, oi, kalbu, žinai, ir šiurpas eina, vadinasi, nu tiesą, sakau. Ir, žodžiu, kažkas ten mistiško atsitinka, kodėl mes atsidūrėm ten arba kitur. Bet kaip sako, būna sėkmės formulė dažniausiai yra 95% darbo ir tik 5% yra sėkmės. Nebūtinai. Nepasakytum, kad yra tiesa. Jėtau, kiek nu, aš nepasakyčiau, kad pavyzdžiui, aš ypatingai daug dirbčiau, žinai, nu tarkim, kaip vokalistė. Bet nu, kažkaip va. O su kokiais sunkumais jas labiausiai susiduria, norint, žinai, iš viso, kad kažkas dainininkas išvystų. Savivertė, man atrodo. Savivertė yra didžiausias stabdis. Ir man pačiai, ir visiem kitiem. Pasitikėjimas savivertė, ne? Jo. Dažnai būna taip, kad, o, tai aš dabar 3 metus pasimokysiu, išmoksiu, ir va tada pradėsiu dainuoti. Ne, tu nepradėsi, tu turi dabar dainuoti ir paraleliai mokytis. Ir daryti klaidas scenoje. Ir scenoje mokytis. O kokie šiandienos jaunuoliai besimokantis, pavyzdžiui, pas tave yra? Tu galėtum truputėlį apie juos papasakoti, kokios jie, tarkim, yra jų mintis, lūkesčiai. Nes tu tai labai gražiai pasakėjai. Aš žinau, kad aš būsiu dėstytoje, ane, ir estrados dainininkė. Jie pas tave ateina, tu vis tiek pasišneki su kažkuo individualiai, su kažkuo gal... sakykime, visoj auditorijoje, ne? Pas mane tai, žinok, tik taip patys nuostabiausi būna. Ambicingiausi visi. Na, jeigu ambicijos yra, nu, kaip nuostabumo, tai galbūt ne, bet šiaip, jie skirtingi visi be galo jautrus yra ir norėčiau, kad kuo daugiau iš jų taptų sėkmingais. Va.
Sėkmingais tai reiškia, kad toliau galėtų dainuoti ir už tai gauti dar atlyginimą, taip, sakant, ar ne, iš to gyventi. Kad dainuoti, kad kurti, labai norėtųsi, kad kuo daugiau kurtų. Dar irgi galvoju, kad vienas iš tokių pliusų, bet jeigu sugebi pats kurti, ar tekstus, ar muziką, tai jau tu esi priekyje. Dvigubai girtesnis kelias. Taip, todėl, kad gali prodiuseriai sukurti tau dainas, bet dėja vis dar dažnu atveju tai labai toksai surogatinis reikalas. Ir tos dainos būna atliekamos, o ne išgyventos. Ir plus dažniausiai teisės būna visokios priklauso tam prodiusui, tai gali tave paimti ir apkeisti, kažkam kitam įduoti tą dainą ir toliau važiuos projektas, teoriškai. Gal, bet gal taip giliai Lietuvoje nebūna, arba aš nežinau. Klausyko, tavo studentė buvo ir jūs tarlauskaitė džiazų irgi, ar ne? Taip, jinai mano pirmas blynas ir pats geriausias. Papasakau, ar prisimeni, kokia buvo jos pradžia, jūsų pažintis gal kažką, tai ar tavo patarimai jai, ką tu ir dabar pastebi ant scenos, žinai, kur? Taip, jūs tai yra visiškai mano vaikas iki šiol ir aš tuo metu mokiau Juozo Tallat Kelpšos konservatorijoje. Ir Justė buvo, ko gero, 11 klasėj. Ir tik aš pradėjau mokinti. Justė atėjo, padainavo, jinai padainavo, žinai, kokią dainą Aretos Franklin Respect. Bet jeigu ten yra šiaip, what you want, baby, I got this. Nu, aukštai taip dainuojama, Justė atsisėda prie pianino. Ir what you want, baby, I got this. What you need. You know I got this. Nu, tokia iš karto kitokia. O toliau, šiaip didžiausias visos pamokos tai vykdavo. Jinai mane pakvietė į pieno lazerius dainuoti, nes jinai dainavo iš pradžių pieno lazeriuose. Su kita vokaliste, ta vokalistė išėjo. Ir tuomet didžiausios pamokos vykdavo scenoje. Nežinau, labai labai artimos mes esam. Žinai, pavyzdžiui, vykdavo soundcheckas ir aš 9 metais, man rodos, užėję su vyresnė. Nu, žodžiu, tarkim, 10 metų esu užėję vyresnė ir ten vis tiek tuo metu daugiau sceninės patirties buvo ir visko. Ir vyksta soundcheckas prieš koncertą. Jūs į mikrofoną ten bando kažką, nu, aš negirdžiu, tenais blogai, kažkas blogai. Sakau, paimk mano mikrofoną. Paima mano mikrofoną. Aš girdžiu, kad identiškai viskas, identiškai, supranti. Jis pabando, o, va dabar gerai, sakau, dainuok per mano, žinai. Psichologiškai, ne? Jo. Esi davus kažkokių tokių patarimų, žinai, kaip būna, nu, tarkim, nežinau, duodi savo šeimo, kaip aš sakau, šeimos nariams, tai ar prašymų turi, ir paskui matai, kad tai įvyksta, žinai, ar buvo tokių, kur, nežinau, tu jai kažkokį sceninį patarimą. Kas su balsu susiję, arba su elgesiu, esi padavus, ką jinai, sakykime, išnaudotų arba turėtų dabar. Žinai, sudėtinga pasakyti, nes man atrodo, kad mes iki šiol kalbamės apie tuos dalykus ir kada ten, ar problemos kokios su balsu, ar ką daryti, ar kur kreiptis ir taip toliau. Man atrodo, tai nėra dar nutrūkę ir tai nenutrūks. Nors mes nuo pat pradžių ir buvome, žinai, tame. Aš kaip ir mokytoja, bet vis tiek mes buvome tokiam vienam draugiškumo lygyje. Jo. Klausyk, koks būtų tavo pagrindinis patarimas būsimiems garsiems Lietuvos dainininkams? Pagrindinis? Mhm. Turėti istorijų, žinai, o kai klausia manęs, bet iš kur jūs parašote tuos tekstus? Nu, kaip gimsta? Turėt reikia istorijų. Ir kai turi istorijų, tai tada tu turi ką ir papasakoti klausytojai. Kol tu neturi istorijos, tebūnie tai ir svetimas kūrinys bus, ane? Coverį kokį nors dainuosi. Bet jeigu tu neturėsi prie jo prieimo ir nepapasakosi, tai kol tu su sienom kalbėsi, nieks tavęs ir neklausys. Bet tai pagrindinis patarimas būtų turėti istorijų, o iš pačios vokalinės pusės nebijoti laužyti taisyklių gal. Koks gyvenimo tavo momentas, išgyvenimas tavo, kuris tau vykstant dar, tu žinoji, kad plema apie šitą viską dainą parašysiu, vis. Žinai, kur vyksta, nu,
Čia kaip būna žmogui vyksta knygos scenarijus taip. Arba filmo scenarijus. Viskas apie visą šitą dainą parašysiu. Labai paprastai atsakysiu, nes šiandien mano paskutinis singlas yra. Ir kurį aš taip kažkaip, ai, truputį gal buvo ir nedrasu, leistu, atrodė, kad gal čia trupučiuką jau žiaurokai Kilčiauskienė yra. Žinai, aš iš pradžių tik vieną posmą buvau parašius. Trečia para, tavęs nėra. Tik tai lakonišką žinutę gaunu, gyvas. Vandens ryte ir vakare. Paduosiu tau, bet ne dėl to, kad aš gera. Tiesiog aš po savaitės plauksiu tą pačią vagą. O tu lakonišką žinutę gausi nuo manęs gyvą. Tai va. Tai čia nu tiesiog, ką matau, tą dainuoju. Žinai. Bet kaip gražiai. Viskas sueina labai gražiai. Gražiai ir matai. Ir išsiaiškinom ne su lėkščių daužimais, o per muziką. Buvo atsakymas atgal. Kaip? Atsakymas atgal atvietėjus. Atnešiau jau visą dainą paklausyti Dominikui. Ir taip, to paskutinio posmo tai dar negirdėjau. Ten labai gražus išryšimas visas. Ir taip toliau. Jis taip klauso, klauso. Nu ten sausiniam. Klauso, klauso, klauso. Šiaip, žinai. Klausyk, ką manai, va dabar mes pakalbėjom apie jaunus dainininkus ir anksčiau reikėdavo nueiti kryžiaus kelius, kad įrašytum dainą, kad būtų jinai melodinga. Dabar daugybė dalykų padaro kompas, autotiūnas ir panašiai. Esu aš tą irgi išbandęs, kad su autotiūnu tu gali tapti dainininku teoriškai. Ane? Kaip tu tą visą vertinį muzikinį, nežinau, stilių? Dainininkų, kurie stipriai naudoja ir pasinaudodami kompo galimybės tampa dainininkas. Jie yra tikri dainininkai, ar ne? Be abejo, nu, tai dabar visų, tie, kas dainuoja pop muziką, visų vokalai yra tvarkomi, mano taip pat, todėl, kad yra, žinai, kaip, tiesiog dabar yra viskas taip grįna ir švaru, jeigu darai su kompo, ne su gyvais instrumentais muzika, kad jeigu paleisi tokį ne iki galo švarų vokalą. Nors žinai, ką aš tavo sakysiu. Nesąmonė. Tina Turner kažkodėl paimdavo ir be jokių ten tuninimų viską padainuodavo. Ne? Nu jo. Bet nematau aš tame nieko blogo. Bet tvarkyti vokalą, aš manau, cool yra visai, ar ne? Nu, čia logiška. Ir aišku, žinai, anksčiau ir dantų niekas nebalindavo, ne? Nu, dabar yra galimybė, tie kam leidžia sveikata, tie balina. Jo. Ne, instrumentus gyvai rašinėdavo viską absoliučiai, ne, su visa grupė. Dabar pasikeitė toksai, kad tu gali viskas su vienas žmogus, multiinstrumentalistas su kompu rašyti ir kiekvienas savo atskirai instrumą ir vokalą. Bet... čia, žinai kaip, ar čia yra geresnės galimybės, teisingiau yra dabar, nes žinai kaip būna, čia aš noriu taip iš jau pasakyti, užminti tau kaip rimtam profui, akademikui, žinai. Jokia aš nekadėjau. Nu, turi minį, žiūrėk, žmogus, kuris ne vienas žmogus esi išmokinus dainuot. Kad, sakykim, tokio, žinai, ant tokio pavydo, kad vat netgi tie, kas nėjo mokytis ir... Oi, tai čia, žinok, aš tie vis diskutuoju, žinai, su savo studentais ir pati bandau pagauti kampą, kame kampas. Tarkim, yra konkursas, tamstoje vyksta jaunų grupių garažas. Jo. Ir ten tokių fainų alternatyvių žmonių kiekvienais metais pasirodo. Ir aš galvoju, brač, o kodėl va tie, nu, pavadinkim grubiai iš gatvės, kodėl jie kala į klyną, jo. Žinai? O būna žmonių, kurie mokosi ir laužyt reikia taisyklės. Ateiti ne išmokti nuo nulio, o daryti ir pasiimti tą mokslą kaip priemonę, kad o, palauk, nežinau šito, gali man pasakyti? Va tą ir tą, galiu. Ai, tai gerai, tai aš varau toliau į repeticiją savo. O ne tai, kad viską, žinai, dėstytoje sukramtys, padarys ir padarys iš tavęs. Man atrodo, kaip tu sakai, būtent garažbandai tie, jie daro ir susikuria dėl to, kad negali nedainuoti, žinai, jie tai turi to daryti. Tai.
duok man, žinai. Ir jie gauna tą sceną ir jos viską padaro. O... Jie tau sakai ir supranti, man vėl eina šiurpas. Nu, kažkaip, nu, tiesa. Yra tas momentas. Mhm. Ir čia, žinai, kur ateina, nes mama sakė, kad man gražus balsas. Tai ne, tu supranti, ten irgi dar kitokių yra daug sluoksnių. Būna, kad žmogus labai nori, bet nu, vat kažkur labai gilyje yra tai. Ir jautrumas kartais kaip ir stebuklus padaro, bet kartais jis... Užgožė viską tiesiog įvedome. Užgožė viską, jo. Nuotraukos fotošopinamas, ne? Kava su širdele padaryta. Mm. O, viskas yra nuostabu. Viskas yra nuostabu. O jeigu yra viskas nuostabu, tai kaip aš šiandien šudinai pasirodysiu. Mm-hmm. Alternatyvai, dzin, jūsų tos kavos su širdelėmis ir fotošopintos nuotraukos, supranti? But, real shit jį dar. Real. Ilona parašė tokį dalyką. Dirbot, mokinot, tiesiog dainavot su labai daug dainingų žmonių. Jūsų manimo, kodėl pasitaiko tokių atlikėjų, kurie tiek išsipučia ir išsipuikuoja ir išpuiksta, kad pasidaro tokie nepatrauklus ir neskanus kaip žmonės, kad net jų klausytis nebesinori, net jeigu labai ir myli. Kaip įdomu, bet įdomu, ką čia labiau turiu omeny. Jo, bet... Žinai, aš irgi daugam atrodau arogantišką, ne? Ten, pavyzdžiui, pieno lazeriai net taip, kaip pasikvietė mane dainuot, sako, rimtai, sako, tu toks šiltas žmogus, sako, mums atrodė, nu, tokia visiška bič. Rimtai? Jo. Man atrodo, tu bič, kodėl taip čia? Bet tu tokia cool'as jie. Aš? Jo. Taip. Jo. No. Tai galbūt čia žmogui klausiančiam irgi gal taip tik tai atrodo, kad žmogus pasipūtęs. Bet jeigu kalba eina apie tą tipinę žvaigždžių ligą, kodėl jinai nutinka, nu jinai nutinka, jinai nutinka. Aš manau, kad čia žinai, kaip būna, dar gali būti nutiko žmogus tiesiog susipažino su žvaigždė. Dėl to, kad yra posakis neva meet your heroes. Niekada nesusipažinkite su savo herojais, yra labai geras, nu kaip čia, su siekiamais žmonėmis, taip. Nes kai tu jau klausai, tu idealizuoji, romantizuoji, ten viskas gražiai, ir tu siga sustinki, Akropolį, ir tu sakai, labą dieną, o gal galima būtų su jumis nusifotografuoti? Aš nedirbu dar apsipirkinėjų. Kur sasilas? Iš karto, psikėlė žvaigždė. Jo, ir tada viskas, kaip sakant, subyra tas romantiškas kortų namelis. O tu šiaip žmonėm, ką atsakai, jeigu su tai nori nusifotkinti, kas nors parduotuvėje, gatvėje, restorane? Mielai, jo. Ir šiaip fainai yra, aš daug gaunu komplimentų ir mane taip, žinai, tiesiog tie žmonės, kurie sustabdo, tai aš matau, kad tai yra mano klausytojas. Nu, žinai, kur būna ta ar tikėti, ar netikėti, kur pagal veido ten struktūrą pagal kaukolę, nu, maždaug pasako ar intelektą, ar dar kažką, ar tipažą žmogaus. Tai man atrodo, kad aš gatvėje va taip iš veido galiu atpažinti savo klausytoją. Rimtai? Jo, nu, aš taip susigalvojusi. Daug jūs sutinki dažnai? Sutinku, kuo toliau, to daugiau. Žinai, suanguotų šaliku. Tikrai, žinoma. Šalikas neveida, žinai. Nu, tarkim, ten, žinai, kur būna. Nu, gerai, jo, ne šalikas, bet ten, kokia resta nosis. Tikrai mes klausu. Ai, čia ne pas mane, čia pas jo. Kitur. O, žiūrėk, kliš saks. Ne mano, čia FSG. aš žinai, apie ką taip galvodau, kad galiu pamatyti, kada žmonės yra pasimylėję. Rimtai? Jo, aš galvodau, čia po sekso, matau, kad po sekso. Taip. Aš taip galvodau, kad... Tai gal taip ir yra? Kad galiu matyti, manai? Ne, gal. Nežinau. Visada buvai išskirtinė, žmogus mums rašo tiek išvaizdą, tiek mintimis, tiek dainomis. Kaip išsiauginti tą savo unikalumą? Kaip netapti tuo kaip visi? Ar tai yra išmokstama, ar visgi tik tai įgimta? Aš nežinau, ką atsakyti šitą klausimą. Man atrodo, kad aš kaip visi. Mm.
Ok. Ne? Visi eina ir atpažįsta savo klausytoją. Nu ne, tu nesi kaip visi. Galbūt dėl to, kad aš nesistengiau tapti kažkuo kitu. Vėlgi savo vaikiams, kur sakau, kad Beyoncé's vieta yra užimta. Viskas užimta. O aš nu, nenorėjau tapti kaip kažkas tai. Ir tiesiog. Va taip ir nutiko. Pasisekė. Pasisekė. Taip. Žinai, viskas visiems pasiseka, nes tas sėkmė, pasisekimas, tai yra tavo prieš tai buvę žingsniai. Ta, kad viską padarėjai. Taip. Klausyk, mes kalbėjom prieš tai apie karantino laikotarpį ir koncertą karantino metu, ne? Taip. Tu buvai viena taip iš pirmųjų išdrįsusių apskritai dainuoti karantino metu, tai buvo labai įdomus konceptas, kai buvo pasirodę, buvo keli koncertai, ar ne, jų taip. Tokia virtinė, Paluknio aerodrome, teisingai aš sakau, ne? Klausyk, čia iš vis minėjai fainą dalyką, kad tai buvo vienas pirmųjų koncertų apskritai Europoje. Karantino metu, kiek žinau, kad tą dieną niekur nevyko koncertai Europoje. Ir žodžiu, toks keistas labai jausmas. Nenorėčiau aš jo pakartoti. Karantino būtent ar nu, dainavimo aerodrome? Ir karantino metu dainavimo aerodrome, nes labai labai stiprus apokalipsės jausmas. Jo. Tai, bet tai galima, žinai, kaip ir pamiršti. Bet tuo pačiu man fainai buvo, aš tuo metu gavau daug dėmesio. Daug dėmesio iš žurnalistų, iš ten žmonių. Ir pats tas karantinas labai greitai prabėgo. Ir dabar, tuomet jau atsirado jau vasaros koncertai ir visa ką. Bet o kaip tu tada jauteisi ir pameni, kai reikėjo, nu, tu skai apokalipsis jausmas, tai va, įdomu būtų tą jausmą truputį pagvildenti dar, žinai, nes iš tikrųjų atrodė pasaulio pabaiga. Taip, ir dar kada tos mašinos pypsi, žinau. Jo, čia iš viso, ne? Nu, tu neturi jokio kontaktų tiesiog. Ne, tos pypsi, tos mašinos vietoj plojimų ir mirksi. Tai taip neįprastai yra. Ir taip supranti, kad galvoju, nu, ar aš čia, žinai, galbūt aš šizofrenikė, žinai, ir guliu kur nors. Tiesiog įsivaizduoju, kad aš koncertuoju mašinoms, žinai. Wow. Net ant tiek. Smegenys tiesiog nesuvokia, apskritai, kas vyksta tiroškai, ne? Jo. Koks buvo jausmas po konc? Nes aš esu, ko kalbėjęs esu, tai nesakė žmonės, kad, wow, žiauriai fainai. Taip, fainai buvo pakoncertuotas, mašinas pypina. Daug kas sakė, kad nepatiko. Nes jautėsi labai vieniši ant scenos. Tai, va, vėl klausyk, aš labai jautri šitam interviu. Vėl man šiurpas eina. Nes, nu, nei vienam koncerte tokio nebuvo jausmo ir sakau, ir gerai būtų, kad ir nebūtų daugiau, nes į niekur, žinai, vat, į niekur man labai svarbus kontaktas yra. Aš kaip ir jaučiau nu, per variklius ir šviesas nu, taip, einant, matai, jie atvažiavo visą ką, bet durnas toksai jausmas. Durnas visiškai, jo. Nes aš žinau, apie ką tu kalbi. Aš turėjau Lietuvos balso, matau, mes finalą darėm, žinai, ir panašiai. Tai yra dar transliacija į teliką, okay, bet taip. Gyvos publikos mes turėjom automobiliuose, žinai. Ir tu kalbi, ir toks jauties nereikalingas. Nes tu matai, kad tu kalbi, žinai, kaip koncert arba ten kažkur, nu, žmonės sėdi klausą. Tu kalbi, pakalbėjai, paplojo, išėjo koncert. Jie stebi, žinai, mato žmonės. O čia tu, liktai kažką kalbi, tu stengiasi jo sudominti, pas jos radio imtuvose groja čia. Taip. Bet tu matai, kad žmonės sėdi su Fritkiam iš McDonald'o. Ne, nu, aš ir taip. Ir bazarina tarpusioje kažką dar, žinai. Na, ir tas... Toks išmuša iš, žinai. Ne, aš tai buvau dėkinga. Aš buvau dėkinga, kad jie atvažiavo. Žinai, ir tas toksai, nu, būnam visi, nepasiduodam, žinai, jo. Tas toks... Bendrystas. Gal jau vėliau prasidėjo, žinai, viskas ant tokio bairio ir su Fritkiam. Bet ten, kadangi buvo pirmas toks, tai kaip ir, žinai, ir kaip visada pas mane labai faina publika renkasi. Ne, tai pas tave geriausia. Pas mane be geriausia. Neringa klausė tavęs dar, ar yra kažkas, ko gailitės gyvenime? Gaila laiko prašvaistyto, jeigu jį prašvaistau. Nu, kokiam nors, žinai,
nežinau, ilgiau nenuvarai miegoti, tada paskui kažkodėl tai savaitgalį tą prasivolioji, kur galėjai atsikelt, nuvažiuoti į sodą, žinai, ten kažką tais gyvent. Pagrėpti lapus, sukurti keturėlį. Laiko, labiausiai visą laiką laiko gailiuosi. Nu, dar žinai, kada jeigu pamirštu šunį vedžiodama šitą padaryti. Šūdmaišių pasiimti, tai va tada irgi gaila, nes brač kažkaip, aik tu savo ir nepatogu ir gaila. Man viena didžiausių gėdų yra, jeigu žinok, būna pasibaigę tie maišiukai. Visa kita, tai žinok, yra išsprendžiama, bet ta paskui grįžti ten atgal ieškoti, žinai. Didėjai dėlniuką? Nu ne, ir tai, nu dėk, nepatogu. Julija klausia, ko labiausiai gyvenime bijai ir kodėl? Labai daug ko, žinok, bijau. Aš ir čia bijojau eiti. Man tik tai pasakyk raidę. Pasakyk bet kokią raidę, aš pasakysiu, ko bijau. Tanko. Kas yra tanko, jo. Gerai, re. Rūpesčių. K. Nesvarbu, žodžiu. Bliavo, jeigu būtum išvardinus, būčiau nukritis nuo kėdės, tikrai, garantuoju. Jo, daug ko labai bijau. Kalnų, toks, žinai. Kalnų bijau. Ne? Mm. Esi bailiukė? Jo. Tai tau iš namų išėjti iššūkis yra? Žinai, iki tiek? Užsimerk, žinai. Gerai, palauk. Šalmas, čiek. Šūdmaišiai, čiek. Kaip jokinga, klausyk. Apsaugos. Ček, gerai. Tu žinukas, piniginė, raktai, telefonas. Ček, žinai. Labai jokinga. Žinai, aš kai išsilaikiau teisės, čia prieš 10 metų maždaug buvo. Ir reikėjo, aš taip ir laikydama teisės, aš taip ir nesuvokiau, kaip reikia dylinti su šoniniais veidrodėliais ir su tuo veidrodėliu. Ta prasme, kurie juosta, kas važiuoja. Ir kada reikėdavo geležinio vilko persirikiuoti ant to tilto, supranti, ir man reikia rikiuotis, galvoju, nu, jaučiu, nėra. Ir aš užsimerkdavau ir greitai persirikiuodavau. Prisiekadu, tas darydavau. Nesi lūpus niekada. Kaip? Ir nesi atsitrenkus niekada niekur. Ne, aš esu, žinau, kad atsitrenkus, aš esu daug kartų. Dabar, žinai, kaip aš atsitrenkus. Kada parkuojosi, tai man pasirodo, kad aš atsitrenkiau. Aš pavažiuoju netyčia į priekį ir galvoju, blemba, bet tikrai buvau atsitrenkus, ką daryt. Ir aš savo išsikviečiu policiją, žinok. Bet ten už nugaros kas? Pastatas, na, mašina kita, ne, bordiūras? Mašina kita. Okay. Ir tada tenais būna kviečiamas savininkas tos mašinos. Tada pažiūrima, nu, gal ir nesubraižėt, gal ne, lygtais ne. Nu, niekad nebuvo taip, kad būtų subraižyta, žinai, bet man visą laiką atrodo, kad neduok die, žinai, kad nu, nepabėgti iš įvykio tos vietos. Nu, nes vykalėjimą pasudins teisės atims. Nu, daug reikalų. Nu, čia kaip su šūdmaišiais tais, nepatogu. Ne, prieš kitus nesmagu, žinai. Kažkaip. Mūsų partneris Švyturys nealkoholinis klausė. Esate minėjusi, jog nelaikote pykčio. Kokie būnote, kai pykstate? Koks jūsų elgesys jūs pačia pritrenkė? O, pykčio, tai žinai kaip yra, aš labai laikau pykti į save. Aš, ir čia yra labai didžiulė mano... Ant kitų, tarkim, ar jo, kažko? Jo, aš žinai taip, aš save įžeisiu geriau negu kad kita. Ne? Ir čia yra šūdas. Mhm. Čia yra šūdas, tai kad aš paskui kaupiu ir man lygioj vietoj. Sproksta? Sproksta. Ir kas tada būna? Nu kas, nežinau, kažkokia ne ta intonacija. Kas čia per blakstienos galėjau, va, pavyzdžiui, žinai, pasakyti, jeigu būčiau prikaupusi tuo metu. Jo, kas čia per blakstienos? Mes abu prikaupė, žinau. Taip. Tai va, tai... O paskutinį, kaip kartą prikaupė, kas buvo? Italų šefo restorano kojoj peilis atsidūrė. Ai, mane dukra Karen vadina, nes man, pavyzdžiui, žinai... Iš serialo? Nu, aš nežinau, iš kur ta Karen. Kažkoks yra dabar ten tas personažas, tipo, mano metų, kiek suprantu. Tai žodžiu, kad aš, tarkim, parduotuvėje, jeigu man nesuveikia ta savitarnos kasa, kažko nenuskenuoja, tai
man atrodo, kad aš normalia intonacija, žinai, pasakau, tai prieisite ar neprieisite? O dukra sako, kad tai prieisite dabar ar neprieisite? Žinai, kad aš tokia, atsiprašau, atsiprašau, žinai, man atrodo, aš normaliai pasakau, bet ko gero, žinai. Jo, iš vaikai geriausiai mus moka mėgdžiuti, jo. Mano 5 metų dukra čia buvo dabar šovus gera. Žmona sako, žinai, sako, vaikai, eikit susitvarkyti kambarius, žinai. Jo. Ir jinai iš viršaus ateina, tuk, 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 tuk. Žinot ką, gal jūs patys pirmas susitvarkykit savo kambarį. Matėjau, ir tau tas pas... Kokia faina. O jinai pripratus, žinai, kur būna, ant jos mama pasako, meilė, turi susitvarkyti savo kambarį. Taip. Ir tau tas pats, matėjau. Ir jinai tą reversino. Taip, taip. Nu, malačius. Wow, galvau, žinai, tai aš manau, tas vaikai mūsų atspindys yra, žinai, ir jie geriausiai mato. Jeigu kai tu dabar tai rodai, žinai, manau, kad išmato kažką. Klausyk, aš esu, tu esi kažkur minėjęs, aš skaičiau, kad gyvenime tavo mintis materializuojasi. Taip. Galima ir patai... tavo žinok. Jo, žinau. Visų. Bet aš nesugebėsiu paaiškinti, gal tu geriau sugebėsi. Vat apie ką galvoji, tą turi. Kas taip. Yra tavo tokio ryškiausio, aiškiausio, paprasčiausio nutikę, kad tu pagalvoji ir nutiko? Gero arba blogo, nesvarbu. Jeigu man nutinka kažkas blogo, tai aš dabar atbulinį žaidimą žaidžiu, galvoju, brač, jeigu taip nutiko, palauk, palauk, Kilčiauskienė, ką tu prieš tai sakei, kad... Ai, va šitaip sakai, nu maladės, tai dabar džiaugiuosi. Karmos bumerangas, jo. Ne? Bum. Jo. Jo, jo, jo. O gero? O gero, tai viskas, tai, kadangi aš šiandien va čia sėdžiu, aš viską buvau sugalvojusi, kad taip, nu, bet atsitiks. Nes tu žinau, kad laidos fanė esi, kaip suprantu. Aš laidos fanė visiškai. Kaip dabar manifestuoti žmonėm, tie, kas mūsų žiūri, žinai, koks tavo patarimas būtų, kad tai, kas... jų galvoje, tai, kas jų vizualizacijose, tas jų svajonės išsipildytų. Ką reikėtų daryti? Pirmiausia, turėti tikslą kažkokį. Ir viskas, ir tiesiog turi tikslą ir pasidarai, kaip tau reikia. Va... Milijardas! Bus. A ne? Lema, bet nežinau, ką su juo daryti, žinok, per daug. Viskas turi savo kainą, žinai, dar šitas. Gali tapti Amy Winehouse, jo, bet pasižiūrėk, kokia yra to kaina. Ir aš nesu tikra, ar va toks būtų, žinai, mano noras. Ir ypač, žinai, apie visą tą, jeigu grįžti dar prie dainavimo, prie muzikavimo ir kažkokių labai didelių dalykų, jau, žodžiu, Olimpo, viskas turi savo kainą. Ir man atrodo, kad... turi būti tam pasiryžęs. Ne? Nenori miegoti. Gerai, varysi tada. Kaip tu manai, kokia yra tavo kaina to, kad tu, sakykime, buvai topuose, dabar vėl atsirandi topuose, nes buvo kažkokia tokia pauzytė, kur tavęs trūko, ne? Mano dukra yra šita kaina. Jo. Aš turiu nuostabę dukrą, supranti. Ir mes auginome tą dukrą visa šeima, tiek vyras, seneliai ir aš, ne? Bet ką žinau, galėjo būti ir toks variantas, kad būtų auginę, žinai, tik seneliai ir vyras, o aš ten varyčiau tik tai į savo Olimpus. Bet pasirinkimas visiškai kitas ir absoliučiai teisingas, toje, kad supranti, kas yra. Aš per tą laiką iš viso supratau, kad lipti į viršų niekur nereikia. Reikia varyti tiesiog aplink žemės rutulį. Taip kaip aplink siūlų kamolį, žinai, į priekį, į plotį, bet ne aukštyn. Grįžtant prie to, ko norim, tai visi turim lygiai tiek pat laiko, 24 valandas per parą. Mm. Tai va. Vienodos galimybės tą pasiekti. Taip. Tik vieni pasims, kiti ne. O apie dukrą dar. Faina tavo dukra. Sakė, šeima nematė, dabar aš ją pamačiau. Tu pasiskambinatės per FaceTime'ą, ar ne? Ir duosiu, žiūrės mano intervo su turbanu buvo, plovėsi galvą tikriausiai. Ir skambinatės, jai 20, teisingai? Jo. Kai jinai veikia gyvenime? Eina tavo keliu, tavo žingsniais, tavo studentė, gal mokinėje dainavimo? Ne, jinai su muzika nesusijusi, jinai nuo vaikystės jodinėja iki dabar. Ir, žodžiu, turiu tokį fainą, gražų hobį.
ir gyvena savo laimingą gyvenimą. Ne, ir net, ne, ar nėra to, kaip mamai tokio, ir dainuoja, žinai, kažko vis skaudelio. Supranti, aš padariau klaidą ir, nu, ką padarysi. Perspaudėjai kažkada? Ne tai, kad perspaudžiau, bet galbūt tiesiog nuvertinau, jeigu taip tiesiogiai. Saulė Mažytė ten, žinai, kažką padainuodavo ir kažkurias natas pataikydavo, kažką nepataikydavo. Ir aš va tą, kur nepataikydavo, galvoju, nu ne, nu nebus, žinai, dainininkės. Nu toks, žinai, va toks. Programavimas? Jo. Dabar kartais jinai padainuoja, aš taip sakau, brač. O tembras jos balso, supranti, jos panašus į mano yra. Va. Ir galų gale, kai pamatau, kokie žmonės, nu, tarkim, ateina pradedantys dainuoti, ne, jaunimėlis, kur, nu ne, mano Saulė tikrai geriau dainuoja. Lyginė, ne? Jo. Bet ar tu linkėt, žinai, šiaip dainuot mokėti vienas dalykas, ką aš noriu dar paklausti, ar tu jai linkėtum to paties kelio kaip tavo? O, jeigu jai būtų faina, aišku, linkėčiau, tai kad čia mano kelias tai yra labai fainas. Ir man keista netgi būna, kada būtent muzikantai sako, o, jau muzikanto kelio nelinkėčiau. Nu, man tai čia iš vis nuostabiausiai yra profesija, tu įsivaizduoji, tu sukuri, padainuoji, tavęs klauso. Nusilenki, ane, ploja, o jėzau, jėzau, kaip gera, tada atsilenki ir dar gėlių paduoda ir paskui dar eurų perveda. Mm. Nu, ta prasme, kuri vieta yra čia bloga? Jo, kur minusai? kur minusai? Vienintelis minusas, kaip čigonas turi trankytis po lietų. Ne, turi prikaupti istorijų, o istorijos irgi yra sava kaina. Kalbant apie tavo šeiminą ir santykius su vyru Dominiku, nėra niekada niekas iškėlė su jumis skandalingo. Neskandalingo irgi. Neskandalingo irgi. Irgi. Kokia yra paslaptis to tvarkingo, ramaus gyvenimo paslaptis? Yra kažkas tai. Būna žmonės sako, mes kalbamės. Kažkas sako, mes mokam žinok tylėti. Mes mokam tylėti. Vyrai moka tylėti. Ar moteris turi? Aš irgi moku. Aš irgi moku, nors jo, mane paskui jau pramuša. Ten, tada aš pasiėmau katiną, žinai, su katinu lendu prie domo, sakau, puči. jo. Nei idealu, nei neidealu. Tiesiog mes fainai draugaujam. Žinai, toks. Jūs pirmiausia draugai esate, ne? Labai stiprus draugai, mano draugės pavydė mums šitos draugystės ir jo. Bet išsisiuntinėti po skirtingus kampus irgi mokam. Maksimumą, žinai, darom. Jeigu mylim, tai maksimumu, jeigu tylim, tai maksimumu, jeigu rėkiam, irgi maksimumu. Esi netgi sakęs, kad pati savo pavydė laimingų šeimos santykių. Jo, kelinti čia metai. Kaip pavyksta apskritai juos išlaikyti? Kaip tu galvoji? Nes dabar daug santykių grūna, lūšta, visaip, skiriasi žmonės. Žinai, mes kartu nuo 99 metų. Tiesiog viskas jau natūraliai, žinai, įsišaknyja yra. Ir ką čia? Nepakeičiamos dogmos čia yra jau. Jo, bet žinai, visaip gali visko nutikti. Tik... Nežinau, kažkaip mokame, aš esu jau kažkuriuose interviu sakiusi, kad vat stiprioji ta pusė, kad abudu mokame atsiprašyti ir abudu mokame atleisti. Žinai? Tai čia labai svarbu. Tas jo, toksai, galim būti supykę, man atrodo, gyvenime, sakai, tuoj susikrausiu daiktus ir iš viso išeisiu, arba tu išeisi, žinai. Bet jo. Labai svarbus klausimas. Gyvenu monotonijoje. Darbas, namai, automobilis, vaikai ir negaliu nustoti galvoti, fantazuoti apie kokybišką atpalaiduojantį masažą su laiminga pabaiga. Ar yra būdas, kad mano fantazijos taptų realybė? Žinoma, visi jūsų norai gali sutilpti į šitą vidutinio dydžio Super One nuostabų masažuoklį. Jis turi 8 skirtingus režimus, kiekvienas režimas turi po 3 skirtingus greičius, plius intensyvumas, žodžiu, rimtas, geras, atpalaiduojantis masažas, tikrai garantuotas ir net gal ir su laiminga pabaiga.
Viskas priklauso tik tai nuo jūsų, o jį galima įsigyti fantazijos.lt. Nenustok žaisti fantazijos.lt. Turiu tau dovanų, žinau, kad žinai, kad turi tau dovanų, pas mane ne vienas neišeina be dovanų, žinau, kad su baibu net aptarnėjai tas dovanas, va, kaip faina, kad tau nejaukų jau. Bet prieš tai labai noriu paklausti, dabar matom tave telikę, bet jeigu norėtumėm pamatyti gyvai, kur kada galima? Vasarą galima, žinokit, ir skubėkit, nes nejuokinga iš tikrųjų yra. Birželio 14, Downtown Forest. Jo. Bilietus galima rasti pas juos. Ten biletai LT. Ok. Nu ką, aš turiu tavo paskutinį klausimą. Gerai, ir turiu tavo dovanų. Oi, kaip mėla. Fantazijos gerai. LT. Pažiūrim, ar tik skatinui. Aš čia, žinok, nežaisiu. Aš skatinui atiduosiu. Žinai, aš tau pasakysiu, gal tu dukrai tada atiduok. Jie tie jauni žmonės progresyvisni. Tu čia pasijansą. Okay. Gerai. Reikia žiūrėti man dabar. Ne, žinok, tau klausimas dabar. Gerai. Tuoj pristatysiu, ką ten turime. Fantazijos.lt laidos partneris klausė, kadaise dainavote gerą mylėtis šviesoje. Taip. Pagrįskite, prašau, šį teiginį. Kodėl tai yra geriau, negu mylėtis tamsoje? Šitą tekstą vėjo aš parašiau irgi būdama 19 metų. Žinai, toksai... Nes vakare tėvai... Ne, noras, žinai, provokuoti, ne, kažkuo. Vieni tenais provokuoja išsitatuiravę, žinai, kažkur ant kaklo tatuiruotės, kiti prasidūrė ten nosis, ausis ir taip toliau. Aš provokuodavau žodžiais ir tuo labiau, kai dabar pagalvojo, kokią nei čia provokacija, nei ką. Tuo metu tai taip nuskambėjo šitas tekstas. Ne, žodis, kad tekstas, žodis šiaip, mylėtis buvo, jau taip, čia buvo. Taip. Bet šiaip ten visa daina yra apie tai, kaip reikia pastebėti visur pozityvius dalykus, nu jau tokiame dalyke, kaip mylėjimėsi ir ypač būnant, žinai, 19, nu tai pas grožis. Ką tu čia? Įjung šviesą. Giedrė, tai tau dovanu. Gražus, stilingas, moteriškas žaisliukas. Puikiai. Trys viename, vadinasi Satisfyeris. Air Pulse vibratorius. Žinok, merginos, pakelkit ranką, kurios galvoja, kad čia geras daiktas. Vienbalsiai. Gerai, ačiū už dovaną. Tai, kad nespjauk čia dabar mūsų remėjo dovanas. Nespjausiu. O aš noriu pasakyti tau, ačiū šiandieną, kad tu buvai su mumis. Ačiū, kad tavo balsą vėl galima girdėti gyvai visur ir laukiam koncertų. Ir daugiau. Tai ponios ir ponai, duokit meilės triukšmą ir aplaudismentų. Giedrė Kilčiauskienė šiandien su mumis. Ačiū, kad buvai čia su manim. Ačiū tau labai. Kaip tu jautiesi? Gerai? Gerai. Man atrodė, kad labai ilgai mes kalbam, ne? Prailgo tau. Ne, aš galvoju, kiek daug, visko pakalbėjom ir dabar aš jau nebeatsimenu nieko. Nu, tu žodžiu. Nu, čia žino, kaip su fokusais. Kuo daugiau parodo fokusininkai, to mažiau jau atsimeni. BetSafe kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Pasidaryti plaukelių šalinimą lazeriu, sumažinti celiulitą, kilstelti veidą. Ar spėsiu pasiruošti vasarai? M-Face, M-Sculpt Neo, celiulito mažinimas, lazerinė depiliacija ir kitos procedūros. Pradėkite rūpintis jau dabar. Estetikos technologijos iš ateities. Revu Klinik.